Labas rytas, draugai. Labas diena, labas vakaras, nesvarbu, nesvarbu nei kiek, svarbu gyvenimas gražus, ar ne? Eurovlogai prasideda dabar. Taip, draugai. Šiandien yra sekmadienis man. Pirmadienis, bet gyvenimas yra gražus vis tiek, draugai. Mes pasportavę, ne? Kūnas biški yra, vis tiek jau raumuo biški liejasi, kaip sakant. Tikiuosi ir jūsų liejasi gyvenimas tobulai. Kaip sakant, kiekvieną dieną pasakau, apie koks yra oras šiandien. Tai yra toksai. Nėra labai gražus, kiek matau. Ir įdomu, ar vėsus ar šiltas. Tai va, tas klausimas. Bet tai bus atsakyta dienos bėgį. Taip, saulė nelabai šviečia, todėl tai yra biški. Bet vis tiek gyvenimas gražus. Žinoma, bus mažesnis lightingas, bet vis tiek bus. Oi, draugai, draugai, draugai. Oras nėra šaltas iš dalies, tikrai iš dalies nėra šaltas, kaip ir sakiau. Bet pasakysiu, dienos bėgį, tai va, dienos bėgį iš karto. Ne, draugai, taip, pavalgiau, viskas gerai, biški, tu bičiči, čit. Robonato vado vlogą pažiūrėjau, nes vakar kažkaip jau tingėjau, nes jūsų vlogas kėlėsi, tai skvai, kam jau čia žiūrėti. Šiandien čia jau gal išpjausime visą žolę. O, čia labai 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 daug, tai vieną kartą kaip jaunį, tai kiek laiko užima, bet viskas normaliai. Kai nori, kad būtų gražu, reikia. Kad būtų gyvenimas dar gražesnis, ne šiek tiek. Pliam atrodo, aš nepasakiškai. Bet ir nelabai baisi, reiktų šiko jau varyt kirpti, žinot, prantat. Bet, kaime būni. Kada tainį grįžtumo? Tai penktainį gal inčiausi? Pik. Gal. Terno net garantuoja, bejoj. Nes čia gavosim penktainį, tai. O, šaunis lakas, kas šaunis lakas. Nieko nėra, kai visada. Baksas, aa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 
Pasikeičiant, kaip sakant, varom, kad nu, ne visi per ar tu pabėši taip pat. Reiktų dar kada užkurt tą štą galfuką. Pavaryt biškį, nors į tanką valdėme dirba, gal čičiut dar važiuos. Žinau, kad beig nevažiuoja, bet gal čičiut. Patraukti į ten, sakykime, ten nustumti. Kad nebūtų ant kiemą labai. Nu taip, priekį. Vis geriau tada būtų. Žinoma. Tai aišku, tai daryti reikės ne šiandien tikriausiai. Bus dar matyt. Ėm taip greitai taip ir nupjaviau žolę, nupjaviau čia visur, čia visur, čia, ten visur, ten už namą, ten, beliko tik tai, ten kur golfukas, dabar ten apjauna jau irgi, bet pasikeičiant va, ten prie vyštų nupjovė, o aš visur va visur čia. Ir beliko tas plotas tenai, tai tenai irgi kapusį nupiūtų, tada aš vėl paimtų, tai teamwork makes dream work. Porą valandų taip, kaip sakant, ir sutekini, nuveikia, kaip sakant, susipriežtus darbus padarai, paskui ramu kiek laiko, nes vis tiek išvalinu apie onigai gražu būna, tai galvoji, biškai, kad būtų gražiau pačiam. Lightingas pabalas, salutė išlendu. Yra labai gerai, draugai, bet gerai salutė išlendu. Žinoma, vėjas yra, bet šiltas, tiek salutė, kad tai kaitina, tai yra liuks.
gyvenimas gražus, turkai. Užkandęs. Pailsėjęs biškį, dabar sakau, reikia net pežiūrė. Nusiprausti. Dabar stoviu, bet taip neblogai kaitina, iš tikrųjų, žinok. Šitai vietai biškį mažiau vėja. Aš jau girdisi, bet šitai kažkaip nepučia vėjas, tai galima biškį pakalbėti. Labai elementarus dalykas vienas. Kai nesportuoji labai intensyviai. Vis tiek vakar dariau presą. Bet ne tiek labai daug, kad ten visiškai. Tai taip žiūri iš karto, taip netoks ryškas gaunasi, iš karto kai būni pavalgęs viską, tai dėl to gaunasi labai lievai, atrodo paskui. O kaip pasportuojas, kokį trečiainį jau būna, kitutainį, kai štai vadai būna, o jau žiūri vėl, visi ryškina. Tiesiog, kaip sakant, įsiryškina rumą ar tiek vėl. Paskui vėl, sakykim, biški mažiau, iš karto vėl biški sumažė. Čia toks, kaip sakant, sportiškas dalykas, ypač dėl kitų valgį labai daug visko. Na, aišku, aš leidžiu savo viską valgyt, nu viską. Kolas ir čipsų, ne? Dažniausiai ne? Nu, čipsų. Čipsų vieną kitą kartą taip pat. Bet labai retai, pavyzdžiui. Paskutinį kartą buvo. Paėmiau, kaip buvo ten vlogas vienas. Jūs jau reakų buvom. Ten matėte, kad buvo čipsų ant stalo, tai. O tada dar valgiau. Bet tai ne, ten nuo tai, kad visą pakelį iškart suvalgyt. Daug dėja, nu blem. Mažiau nei pusę pakelį. Nes nu taip, atsiek biški. O kolos tai jau metus negeriu ir daugiau. O kolos tai dar, nežinau, kai laiką dar negeris. Kas žiūrė, tokia aš neblogas, kad net tu neblogas, neblogas, žinot. Taip, opa. Vandeniukas neblogas. Nežinau, ką daryt dabar. Varmaudyt, bet pats, kad susirksiu. Aš žinau, kad nesusirksiu, bet... Nu, kaip sakai, kad nenori, dar labiau susirks, paskui būna labai blogai. Pane, draugai. Buvo taip... Jau praėjo porą valandų nuo paskutinio kadro. Dabar yra pusė 5. Dar normaliai dienos, dar vlogas yra nesibaigę, bet yra toks dalykas, kad... Pagiau namo. Ragelės įsikrovė. Uždėkuoju ragelį. Tada varėme, užsikūrėme traktorių, varėme vagoti bulvių, todėl nebuvo traktorių vlogo, kad traktorių kažką veikčiau. Nes tai būtų tada galėjęs dar vėl pafilmuoti kokį traktoriuką, kaip vagojam bulvės ar kažką. Bet dabar, kai įsikrovė, tai prašau dėl to, kad neatsirado jau daugiau traktorių vlogo. Dabar atėjau nuspaudyti, pasėjome rankas, tai jau sėdžiu į šitą būdelą ir persirygimą. Sakau, reikia, atėjau čia, nes jie mažiausias vėjas. Kol kas prie pat ežiūrė, kad būtų, nu tai silpniausias, netaip girdysi gal. Tai va, dabar einu nuspaudyti. Kai nuspaudysiu, grįžtų namo, iškelsiu visą filmuotą medžiagą, nežiūriu, kad jau beveik vietas nebėra. Vau, bus kažkokia ypatinga vieta, nu aš norėjau vienoje vietoje, nu ne tik ypatinga, bet tiek kitoje jokioje vietoje biškį pakalbėti. Kaip sakant, bet ar tai bus, šiandien ne. Gal rytoj, gal poryt, bet toje vietoje vis tiek žaisim šiaip va, tiesiog parodyti. Kokia, tokia vieta iš aukščiau biškį. Ne medis. Tai va, draugai. Grįžau. Pavalgiau. Pažiūrėjau YouTube'es biškį. Nes, kaip sakant, reikia pažiūrėti vėl YouTube'es. Aš iškėliu visą medžiagą filmatą. Ir žiūrės, kai mano Tomas. Nu, ma, pusbalis. Sako, varam filmą. Nu, aš sako, varam. Vėl varam filmą, komediją, Michael Dave. Komedija. Ir kai pasibaigs filmas, pasakysiu vėl review. Tokį, kaip sakant. Sakau, va tokie dalykai man paina, kai tu ne, tiesiog būni, bam, ir kažką geras sugalvojai. Labai įdomus dalykas geras. O dražalys ten nupjauta, viskas gražu, viskas gerai. Šiandien, kaip sakant, dienau skaityti. Viskas suskaityta, viską padarė. Ir dar va, spaudosim. Kitas dalykas yra tas, kad spaudosim taip, ne? Bet tas dalykas yra, kad reikia pradėti biškį mokytis į tokius dalykus kaip vairavimo teorija. Tai reikia žiūrėti tolyn, priekį. Ne tai, kad kai sportinės video ir kažkai, va, sportinės pavyzdžiui video jau, atbėjo kelias ir kažką nereikia nieko. Ne tai, kad kažką žaisti ir žiūrėti, pakintis teoriją. Nors biški per dieną, nors nu 20, nors 30, bent jau taip pavarytos sprendimai, kad testus būtų labai gerai. Tai yra užsibrėžimas mano, tai darysiu. Trečią darysiu, pradėsiu tikriausiai jau nartos, nes šiandien vis tiek iš kokią antrą nakties, tai reikia logą sadytint. Ir tada, ir mėgočiukas, nesi tiek, spant, bet dėl to, va, taip. Taip pat, draugai, yra toks dalykas kaip svajonės, ne? Svajonės. Visi mėgstame svajoti viską. Svajonės yra gerai, aš nieko nesakau. Mes visi svajojam. Vis laiką vis tiek kažką pagalvojam.
įsivaizduojam kažką, tokius dalykus visi darom visą laiką. Tokius dalykus darom visą laiką. Ir nesvarbu, ką mes sakytumėt, kad nesvajojate ar kažką. Nu visi esame svajoję, sapnavę prieš miegą, ar kad skėlę dar gulint. Ar va taip, kai būnim vienas ar kažką. Sėkai visi esame svajoję. Turėjau žmogų. Bendraus žmogų vienu. Anksčiau čia. Sakė, kad netikė svajonėm ir jos nesipildo. Vienas svajoja. Aš ginčiausi, bet aš nieko nesakiau. Paskui sutikau su jos nuomis, sakau, gerai, kaip nori, sakau, aš tiesiog tikiu, kad svajonės yra ir atpildosi. Jei tu dirbi, žinom. Jis sako, svajonė nėra. Aš patylėjau, bet tas dalykas yra draugai tasai. Kad, jei jūs turite svajonę, kodėl jos nesiemus? Jūs laisvai galite konkuruoti pasaulį. Įveikti pasaulį. Taip, žinoma, bus labai daug kliūčių, visko bus labai daug. Bet ar jūs tai sugebėsite, žinoma, jei tik bus noro. Ir valios, ir užsibrėžimo, svarbiausia, turėti daug valios, kad tai daryti. Jei jūs įbrėžia tai daryti, ir dar spilat sąsvoje, nes. Pavyzdžiui, norite būti profesionaliu menininku, ar vairuotoju, ar kažkuo. Kodėl to nepradėjus nuo vaikystės? Yra toks dalykas, kaip galite iš beleko pasidaryti tos vairius, ar kažką, nu viską galite pasidaryti gyvenime. Šiais laikais ypač. Tik reikia turėti norų. Pasidarote, susimontuojate kažką, ir padedate treniruotis į viskas. Nenorite treniruotis tada. Su ne tam tikrai metai, užsidirbate pankankamą pinigų, nepirkdami visokio šūdo, ar kažko. Užsiperkate tai, kas jums padės įgyvendinti toliau svajones. Ir siekite to. Ir žinoma, bus taip, kad jūs nukrysite žemyn, vėl pakilsite, vėl dar stipriau nukrysite. Biškiuką pakilsite, dar labiau stipriau nukrysite. Bet tai reiškia, kad jūs nepavyks, žinoma, viskas pavyks. Tik reikia niekada nepasiduoti. Dirbti. Tai yra svarbiausia dalykas gyvenime. Nesvarbu, kokias aš čia emocijas ar kažką rodau, ar kažką. Turite susimastyti, pažvelgti savo vidų ir pasakyti, kad aš tai padarysiu ir viskas. Tai va, draugai. Šiokia tokia motyvacija jums, ne? Aš dabar varau persirengti. Ir susitiksime Kaune, ne? Tikiuosi susimastyti. Nes aš tai taip. Čia labai paprastas dalykas, draugai. Čia švietimas toks sed, jūs neįsivaizduojat. Iš tikrųjų, aš žinau. Lightingai labai nėra. Iš viršaus gal biškių geresnis, bet fuck. O, iš parduotūros apšvietimas toks, ne? Tada gal ir geresnis. Atvarėme filmą. Į Maikas įdėjęs ieško pamergių. Turėtų būti nebloga komedija, kiek matėm pagal trailerį, pagal viską. Tai visai nieko iš dalies turėtų būti. Po filmo šausiu review. Koks filmas viską apibūdinsiu pagal viską kaip visą laiką. Tai va, draugai. Filmas pasibaigė. Filmas greitinis iš tikrųjų labai neblogas. Atžvilgiu kaip aktoriai, žiūri buvo linksmai vaidinti, nes sak, filmas tikrai buvo labai nuostabus. Nes juoko buvo matęs daug, nes buvo blooperį dėti. Pabaigoj tai jis juokėsi labai, todėl, kaip sakiau, iš aktorių pusės visai viskas neblogai. Įdomiai suvaidinta viską. Iš tikrųjų gerai, aktoriai atliko viską, ką reikia. Venetinai, nesakau, kad buvo daug juoko visko. Nes matęs, kai jie blooperį kaip pabaigojo, visi daug juokėsi visko. Taip pat filmas kaip komedija, šis žinoma, labai geras, neblogas, nes daug ir pats sėkiausi viską. Mike ir Dave ieško pamergui, nežinot, koks filmas kaip, negirdėjote ar kažką. Ir pagal scenarijų iš tikrųjų labai neblogas. Neblogai sugalvota, režisierius irgi neblogai parinktas, padarytas viskas. Editinimas irgi visai niekas. Tai viskas yra liukas, iš tikrųjų filmas yra, pagal komedija, kokie 9 balai, kokie 9,5 balai, iš tikrųjų, nes tikrai nebloga komedija. Ir triukšmas čia labai didelis. Tai labai užvis. Taip, siūlyčiau pažiūrėti filmą visai neblogą komediją. Iš tikrųjų visi juokiasi. Man žiauriai patiko, ta prasme, nu, patiko. Tai tiesiog labai gerai viskas padaryta. Kaip sakant, iš kurio pusės. Labai geras dalykas, nes patiktų man filmuoti tokiam filmui. Nu, kaip sakant, linksmas ir nuostabus filmas. Žmonės galvoja, ką daro. Diena šiandien buvo nuostabi palyginus. Viskas yra labai gerai, pažiūrėjom filmą, neblogą, pasijuokėm daug. Pasidarėm visus darbus namie, viską. Tai yra labai užskaitama, viskas yra tiesiog nuostabu. Tai pasakyt, draugai, būkite motyvuoti, šypsokitės, nes šypsena yra svarbiausias dalykas gyvenime. Tai, draugai, susitiksime rytoj, prenumeruokit, dalinkitės mano video, jei norite, jei nenorite, nedalinkite, nesvarbu, būkite laimingi. Susitiksime rytoj. Peace. Ir iki. Toks silpnas tas ra. O, bet yra toks dalykas, kad šiandien girdime dirbti mašinų garsus. Ir daug išmetamųjų dujų.
kvapo labai daug yra. Bet vis tiek, sakys, vis tiek gyvenimas gražus. Biškai nusišnekėjau, bet ar tai labai svarbu? Ne, nes gyvenimas gražus, draugai. Va, ne. Aš pats jaučiu, kad aš nusišneku, bet viskas yra labai gerai.